Norėtumėm išgirsti jūsų komentarą apie rinktinės pasirodymą pirmajame etape. Ką jūs pats galvojate? Ką galvoju? Džiaugiamės, turbūt kaip ir visi, kad praėjom šiaip ne taip į tą kitą etapą. Grupė, kaip patys matėt, turbūt sunkiausia buvo iš visų kitų grupių, kadangi kova vyko visur nuo pirmos dienos. Ką žinau, manau, kad vyram tai didelė pamoka, kaip sakyti, patirtis ateičiai, kadangi tokie dalykai vis tiek lieka atminti, nors ir pralaimėjom, bet vis tiek trim taškais kaip pralaimėjom, nes galėjome didelės pralaimėjom. Bet matyt, toks scenarijus šito pirmo etapo, ką žinau. Kaip manote, ko trūksta rinktinė žaidime, ko jūs labiausiai pasigendat? Trūksta linksmumo, kažkokios laisvės, gal biškai, kažkaip labai viskas sukaustyta. Ten, kaip įman ten, sakysim, kad ir ta gynyba, tai dar, nu kaip, ginasi gynyba vis tiek, ten nėra, kad ten primeta daug tų taškų, bet patys mes negali, nes visada gintis irgi sunku, kadangi atakuojant, tai kažkokios klaidos, tai metimai lyg ir laisvė būna, bet kažkaip nekrenta. Kaip Lietuvos aukštaūgių žaidimą pakomentuotume, tarkim jaunimo? Ar... Banguotai, matai, kaip pats kaip eina. Vieną dieną lyg sužaidžia kažkas, kitą dieną nėra. Tuo žodžiu, kaip jūs sakėte, kad čia jau ta linija geriausia ir stipriausia, bet jinai nepastovi. Vis, kiekvieną dieną vis kažkas kitas. Ačiū Dievui, atsiskleidžia. Kaip manote, kiek taškų panims paimti? Kiek reiks, tiek paimsi, aš manau. Mes taip žaidžiam, viskas britvom, kaip reikia, tiek pajama. Kaip jūs vakar jautėtės, kada buvo baisiau, kai buvo 16, kada Lietuvičius metė tą paskutinį 30? Kai tą metę, tai ten gerai jaučiausi. Nekali tiek nesąmonykis. Bet tai buvo jau visko, žinai, jau galvojom ir įduomą tai, sakau, nes mano dukra, kai tik šiandien įskrido ryte, sakau, nu, kartu važiuosim. Ir palydėsiu į geruosią. Ką gali jausti, kai minus 16 du. Po to viskas atsigavo, vyrai susijame kažkur ten, o tas metimas, sakysim, ir jeigu ten būtų įsimetęs, nu tai ką, būtų jau dangtis uždėtas, kaip reikia. Jie įmetė mus iškiai pakovojo ir ištraukė, nu kaip reikia. Ką čia kalbėti, nu? Sunku buvo. Pačiam tai. Jums smagu. Man irgi. Reikia, sakau, kardiologinį tas varžybą, žinai. Patikrinti, kaip pasveiko ar nepasveiko. Ar dėl kurią komandą išskirtumėte, būtent kur teks žaisti prancūzus, ukrainiečius, belgus? Tai man atrodo, parodė Europos čempionatas, kad išskirti nieko negaliu. Kadangi matėt, kas čia vyksta. Kiekvieną dieną vis naujieną. Taip, kad kažkas sakė, kad belgai silpni, suomiai, visi silpni, bet kažkaip tai jie visi jau šalia mūsų čia. Ar buvo naudingas tas padidinimas komandų skaičiaus? Padidino, ką siūlė, sumažinti? Yra jau antras čempionatas vyksta. Aš nežinau, nu tai jau ką, neįdomu, vis tiek įdomu. Aš manau, dar didesnė pasidarė, sakysim, kova, kadangi visi žaidžia. Mums, sakau, šiemet pasisekė matai, su visais Balkanais pabūtų. Linksma. Ten tik tai vėliavas pakeičia, o tas riksmas tas pats, supranti. Tai va, viskas, ačiū.